Na, koks rezumė, Martynai, būtų galbūt viso šio pasirodymo Eurolygoj sezono? Ką žinau, toks rezumė, 1-9. Nu, kiek čia, 3-4 varžybos, minus 20 ir daugiau, tai aišku, tai gal kažkiek ir neatspindi to kaip žaidėm, kaip galėjo susiklosti ten laimėjus vienas varžybos ar kitas, nes tikrai galėjom neblogai žaidėm ir atmetėm nuo minus 20 su Makabi namie, neblogai žaidėm Zagrebe, Belgrade, neblogai žaidėm Atėnuose, bet tų pergalių nepaimėm taip, kad ir esam ten, dabar, kur ir esam. Sakykim, šiandien blogai žaidėte. Kodėl tai buvo? Tai kažkoks matematikos visiškai nebuvo? Ar ta pradžia varžo išmušė? Ne, tiesiog prastai labai pradėjom varžybas, leidom jiem lengvai mesti, sakykim, pradėjom 10-0 žaisdami namie, tai yra tikrai blogai, jie įmetė lengvus, mes savo neįmetėm ir tas varžybos kažkiek tokius išėjo ir net. Tiesiog reikia jas pamiršti dabar tą Eurolygą, nu ką, jinai baigės. Nu, nieko čia mes dabar nepadarysim, reikia žiūrėti, kas liko priekį, nes dar pusė sezono. Kalėdos liūdnos bus ryto gerbėjom? Na, priklauso nuo sekmadienio, aš manau, vis tiek. Tai Eurolyga vis tiek jau baigės, sakykim, čia prieš 2 savaites grubiai, tai manau, kad gerbėjai apsiprato kaip ir mes su to, bet aišku, dabar yra svarbesnių varžybų ir tas pats Eurocupas, tas pats Žalgiris sekmadienį yra labai svarbus ir stengiamės kažkaip sportuoti, pasikeitė Matėjus, nuo trenerių atėjus, pasikeitė specifiką treniruočių, tai manau, kad tai išeis į naudą, tai be abejo reikia laiko, nes tiek ta psichologinė, manau, tiek ir psichologinė, tiek ir fizinė mūsų, sakykime, ta būsena nebuvo pačioje aukščiausiai, ėm žemyn, o dabar mums reikia vis tiek kažkaip sugebėti eiti virš. O kaip ta specifika pasikeitė? Na, sakykime, nuo skaičiau, lengvų ir net kartais labai lengvų treniruočių, perėjom prie sunkesnių ir sunkių, sakykime, per tas, kiek čia turim tas 3 dienas, tai manau, mums to reikia, nes nu, atsigauti vis tiek reikia, nes dar 5 mėnesių sezono, tai manau, kad tai bus į naudą. Martynai, žiūrint, dabar Žalgirio ryto pajėgumo, tarsi 2 skirtingi kovotojai, skirtingo svorio. Na, viena patenka top 16, jūs lieka dugne. Ir plus paskutinės rungtynės tokios emociškai, jiem galbūt labai teigiamas ir neigiamas. Ar gali kažką per porą dienų pakeisti ir visiškai kita komanda išeitų žaisti per Žalgirį? Na, tai žinot, tos varžybos tai yra visai kitaip negu kitos paprastos varžybos, tai jis tiek atiduodėjo visą, ką turi, kad ir, sakim, gal jie, sakim, dabar žaidė vakarį, šiandien grįžo, išėjo top 16, vis tiek, manau, kad jie emociškai, manau, irgi yra kažkiek išsikrovę, bet turbūt tikrai jie norės laimėti, nes jau yra 2 kartus pralošę LKL, taip kad jie mums praloš nebegali, taip kad jie tikrai bus pasirengę, o mes iš to mums liūdėti nėra dabar, sakykime, dėl ko nelemiamus varžybas pralošėm, ką reikia išsimiegoti ir pasiruošti to ir žaisti, ir atiduoti visą, ką galime, tada žiūrėti, kas bus sekmadienį. Ačiū.